pergalė, pergalė. Pergalė, pergalė, bet aš žiūriu, kuo toliau tu kažkaip prašiau kovoji. Kodėl? Nežinau, šiandien kažkaip man pasirodė ir daug toks nori iš tą pergalę, kulrai atsitraukimai, prametimai, pagaut vardovą, jis lenkėsi, sumuštų, tu su jo draskausi. Anksčiau žiūrėjau, yra tavo kovas, jūs mūsų laiduose irgi, tai tu ten žymiai geriau kovoji. Dirbsim toliau. Šiandien norėjai taip pat. Baltarusas, čia baltarusai tiek pergalių pasimečiau biškį, norėjau gal kitaip, greičiau. Nu, matėte, kad... Biškį gauni, nu, kai žinai, labiau priešinį, nieko nežinau, gali ant technikos labiau padirbti, pažiūrėti, o čia toks, nu, pasimetimas toks biškį buvo, bet svarbiausia pergalė. Ilgai rušėsi šitom varžybom, ar tiesiog paprastai, kaip kiekvieną dieną spartai? Jo, nu, tiesiog daugiau padirbom letinas, dar kažką. Padirbi, bet tiesiog kiekvieną dieną treniruotės. Nu, aš bet kokiu atveju sveikinu tave, nes tikrai nedaug lietuvių dėjo iki finalų. Man atrodo, visai nedėjo. Tai aš tave sveikinu, šaunuolis, o čia va jo treneris, Vadimas. Kiek atsimenu Vadimą, pas jį visą laiką yra gerus sportininkas. Kame paslaptys nuo tą imperiją? Darbas. Dirbam. Ateinu 7 ryto ir išeinu 9 vakarą. Gerai, sveikinu jūsų komandą, jūs šaunuolį. Sėkmės jums su Klaipėdom vandu. Šimolis labai gerai kovojo, man atrodo, žiūrėjom tikrai patiks tavo kova. Bet toks svoris, vienas smūgis gali lemti viską. Pasitaiko. Nu, kaip tau, kaip sunku buvo kova? Sunku buvo susikaupti, nes varžovas biškį daugiau patirties turėti. Matosi,
Sunkuva. Nu jo. Jeigu pralaimėjau, tai nesakau labai. Bet tu labai gerai pasirodė. Iš tikrųjų, kova buvo labai gerai, jie į priekį spaudė. Šaunuolis labai gerai. Kitą kartą, aš manau, tau pasiteks tikrai dėl. Už lietų. Ačiū už kovą.
Женя, поздравляю тебя с победой. Два боя, два досрочных, два с колена нокаутами. В чем секрет? Смотрите бои Алексея Игнашова, и у вас будет получаться один в один. Вы вместе занимаетесь, да? Я же помню, был когда у вас в зале, вы вместе тренируетесь? Ну, сейчас Алексей где-то отдельно тренируется. А. Но раньше, да, все с него... Всю технику с него воруешь, да? Да, да, все воруешь. Очень красиво, я вот вижу, как ты совершенствуешь, реально очень хорошо дерешься. Сколько у тебя боев всего? Это был 54-й. 54-й бой. Да. Сколько побед? 11 поражений. 11 поражений. Ну, я тебя поздравляю. Ты стал чемпион достойного турнира. Надеюсь, еще не раз увидимся. Да, обязательно. Все, спасибо. Штейр бейгаси варжиба с другой. Викста обдовунуемый. Гейла, кад не виси лятувей доею ки финалу. Бет. Аш манау, китойся варжибойся мум пасисяк с герев. Жюрегите муцу лайдас. Мяс породисим юмс пачус геряусюс рянгис. И кикито катал.